Rugsėjo 12 dieną Meškapievės miške įvyko Prienų rajono medžiotojų šventė. Į šventę susirinko visi 12 Prienų rajonų būrelių. Į šventę atvyko daug garbių svečių. Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos pirmininkas Bronius Bradauskas, Seimo narys Andrius Palionis ir kiti. Rajono medžiotojai kaip ir kiekvienais metais varžysi bėgančių ir stovinčių šernų, skriejančių taikinių šaudymų varžybose. Kelintą kartą organizuojama ši rajoniniai medžiotojų šventė? 5 kartą. Ir kokios varžybos vyks šiandien? Nu, kad nesimaišytume, visą laiką pradėjau nuo įskaitinių 3 rungčių. Tai stovintis šernas, bėgantis šernas ir skriejantis taikinys, tai lėkštelis. Tai norim išlaikyti tą tradiciją, kad nieks nesikeistų, nebūtų kažkokių tai piktumų, kad būtent kažkokią rungtį dadėt, kad nes yra pats toks garbingiausias mūsų rajone apdovanojimas, tai pereinamoji taurė. Medžiotojų žvejų draugijos įsteigta pereinamoji taurė. Ja išlaimėja 2 kartus Spalių medžiotojų būrelis, Barauskinės medžiotojų klubas bei Išlaužo medžiotojų būrelis, kur praktiškai 70% visos organizacinės veiklos ir visos pagalbos šiandieną jie visą šitą dalyką organizuoja. Kiek medžiotojų būrelių ir iš vis kiek medžiotojų yra Prienų rajone? Nu, medžiotojų būrelių yra gan nemažai. Šiandieną dalyvauja 12 būrelių, tačiau šaudys 11 ir bei bus, man atrodo, 2 komandos, kurie yra irgi draugijos nariai, tačiau jie be būrelių, bet mes juos visą laiką priimam ir jie yra tiek varžybose, tiek medžioklėse, kaip mūsų visi draugijos nariai. Kaip sekėsi rajono medžiotojams praėjusį sezoną? Šiaip sekėsi gerai, tik tais norėčiau paminėti, kad pagrindinis kiaulių maras tai yra žmogus, tai medžiotojas. Jeigu jie nesilaikys tų etinių taisyklių, išaudys tas kiaules, viską, tai čia nereiks nei Prienų rajone, nei Alytaus rajone, niekur nereiks jokio maro, patys įsinaikysim tuos žvėris. Aš skaitau, kad čia yra labai toksai va, nelabai dalykas, nes praktiškai dažnai medžioju Alytuje. Tai va čia dėl to dabar praktiškai tai šernų pėdas tik tai galima paveiksliukyje pažiūrėti. Kurie medžiotojai labiausia pasižymėjo praėjusį sezoną, kuriuos išskirtumėte? Nu, kaip sakant, praktiškai nežinau, kurie čia geriausiai pasižymėjo. Čia reikia kiekvienas būtent kaip pasižymėjo, trofėjais ar kažkuo, nu, trofėjų tokių labai stiprių. Kaip sakant, respublikinio masto galbūt nebuvo, tačiau kiekvienas trofėjas, ar jisai yra mažais ragiukais, ar ten kažko, kiekvienam medžiotų yra sumedžiotas, tai yra labai šaunus ir smagus dalykas, kad sumedžioti, bet kokį turėti trofėją, kad būtų atsiminimas tiek vaikam, tiek anukams. Ar dažnai lankotės rajonėse medžiotojų šventėse? Ten, kur kviečia, važiuoju, stengiuosi važiuoti. Aišku, visų negalėjau aplankyti, kadangi to laiko ne per daugiausiai, bet stengiuosi visą laiką važiuoti ir pabendrausiu medžiotais, išgirs problemas, sprendimus atitinkamus po to reikia daryti, taip kad stengiuosi pabendrauti. Kaip vertinat medžiotojų ir žvejų Prienų skyrių? Oi, labai, labai puikiai, labai puikus skyrius, vien jau matosi ir šiandien šitoj šventėj, stendai kokie vat įrengiami, entuziastai yra medžiotai ir su šeimom suvažiavę, labai puiku, labai, man labai patinka. Kalbant apie kiaulių marą, ar jisai plinta Lietuvoje ir situacija stabilizuojasi jau? Jis plinta ne tik Lietuvoje, jis plinta visur ir tai, kad veterinarijos tarnybos suverčia visą bėdą šernams, tai yra visiškai nonsensas, netiesa. Dauguma mokslininkų tiek vakarų valstybių, tiek Rusijos yra nustatę, kad afrikinis maras nuo populiacijos gausumo šernų nelabai katė priklauso. Juk ne vienas šernas neatėjo į kokį nors tvartą ir netnešė ligos. Ligas platina žmonės ir atatinkamai reikėtų ir priemonės imtis ne taip, kaip dabar veterinarija siūlo ten išaudyti beveik šernus ir panašiai,
tai nieko panašaus to nebus, vis tiek tų šernų neišmedžiosim iki vieno. O aš manau, kad reikia sumažinti brakonieriavimą. Dabar yra savyginai išduota apie 30 tūkstančių lygiavamžių šautuvų. Tai žmonės, argi savyginai kas perka lygiavamzdį šautuvą. Reiškia, jis turi tikslą brakonieriauti. Savyginai jis pirktų pistoletą. Tai vat, eliminuokim šitą klasę, kad neįtų į mišką ir ne, bet kur nemėtytų tų, taip sakant, atliekų įskrosdami nedobėse, nekurti, o miške. Sutvarkinkim tą vilkų populiacijos gausumą, nes vilkai išvaikinėja to šernus po visus miškus ir tie šernai bėga dešimtim kilometrų nuo vilkų. Tai vilkų populiaciją reikia sutvarkyti, kadangi jų privysė Lietuvoje jau tris kartus daugiau arba dar daugiau kartų negu kad reikia. Na ir tokiu būdu ir su medžiotojų pagalba bandyti lokalizuoti, bet praktiškai tai, aš nežinau, ar tai įmanomas visiškai to viruso panaikinimas, todėl kad jeigu paprasta mara, tai kas krinta tie šernai, tai krinta, o čia jie nešioja po pusę metų ir daugiau tą užkratą, tai labai sunku. Ar šį sezoną bus leidžiama varuminiai medžioklė Prienų rajone? Mes vakar turėjom pasitarimą su veterinarijos vadu Milium ir aplinkos ministerijos, viceministras dalyvavo, generalinis urėdas. Ir sprendžiam klausimą, kad iš viso reikėtų leisti varuminės medžioklės, todėl kad dar kartą sakau, medžiotojai, jeigu be šunų varo, tai šernų toli neišvarys, nes kitaip mes nesureguliuosim populiacijos, nei elninių, nei šernų, nei plėšinūnų, vilkų, jeigu dar kai veterinorai siūlo ir viliojimo uždrausti, šeriklose uždrausti šerti, tai tada kaip sumedžioto šernus, tai aš sakau, ką lėktuvai skraidysim ar kaip, tai, nu žodžiu, žmonės, kurie visiškai netokia šitoj srity, siūlo tas priemonės, kurios tikrai nepagelbės maro lokalizavimą. Kokių žvėrių yra Prienų miškuose ir kurie yra medžiojami? Nu, yra tikrai įvairus kiekis tų žvėrių pas mumi. Atsirado tikrai kažkaip čia tų lūšių, nes jau ir pas mumi, va štai šituose plotuose, kur mes čia dabar stovim, tai gal bent jau iki šio momento, gal matė keturis kartus tą lūšį, ar čia ta pati, ar kelios jau čia yra, mes negalim pasakyti. Iškris sniegas, tikrai mes tą pažiūrėsim ir pastebėsim. O taip yra gan nemažai ir visokių žvėrių. Kaip yra reguliuojamas žvėrių skaičius miške? Nu, reguliuojamas jis yra, kiekvienais metais darom apskaitą, aprašymą mes tų žvėrių pateikiame gamtos apsaugai. Ir kiekvienas būrelis, jis teikia prašymą licencijuojamų žvėrių. Ir tada svarsto komisija, kiek skirti tų licencijų pagal žvėrių skaičių, skiriamas licencijų kiekis, tiek jų sumedžiojama. Nu, kartais būna, kad jų visų nesumedžiojama. Tai ačiū Dievui, kad jau šiuo momentu tikrai medžiotojai jau bent jau stirninus pradėjau medžioti taisyklingai, nes yra baudžiama už netaisyklingo sumedžiojimą žvėries. Tai vis dėlto skaitau, kad jau atėjo į tą tokyvą, kad matau tą stirniną, reiškia, jau negalima šauti, palaukti reikia metus arba dviejus, kur tikrai užaugys gražius ragus ir bus malonus trofėjas pasikabyti ant sienos. Kai jūsų nuomonė apie norą įteisinti naktinio matymo prietaisus medžioklėje? Naktinio matymo reikia įteisinti, tai irgi yra viena iš priemonių, aišku, tik šernams, daugiau negalima. Tai vat šernus, jeigu nori sumedžioti, tai naktinio matymo prietaisai būtini. Ir daug kur jau Latvijai seniai naudoja, estai dabar leido, estai leido varuminės medžioklės ištisus metus daryti, kadangi tie šernų maras persimėtė ir į salas, į Saremo salą. Tai šernai, kaip žinom, neplaukė, tai ot kažkas tai užnešė, reiškia žmogus užnešė tą užkratą, o ne žvėris. Ar pritarėt Andriaus Palionio siūlymui visus Lietuvos medžiotojus ir žvėjus sujungti ir po bendrą vėliavą? Pritariu, tikrai pritariu, nes Lietuva yra per maža valstybė, kad galėtų būti susiskaldimas toks, sakykim, dvarais.
nes Lietuva turi gilias tradicijas medžiotojų žvejų draugijos, kai jinai viena buvo. Ir, nu, Lietuvoje, žinot, kartais taip kaip 5 lietuviai 4 partijos ar 6, taip ir čia bandė įsiskaidyti. Juk mes esam tarptautinių CIS organizacijos nariai ir visa kita. Ir atstovauti Lietuvą šitoj srity jaunijos apsaugoj turėtų viena organizacija ir žymiai daugiau tvarkos ir visa kita būtų. Todėl, nu, gali egzistuoti ten, sakykime, mes, aš ne tai, kad ten Sūduvą naikinti ar dar kažką tai tokio, bet apskaitoj turi būti tvarka, turi būti juk valstybinis reikalas yra. Ir dabar, kada kiekvienoj parduotuvėje ten gali tą, taip sakant, savadą tvarkytis ir panašiai, nu, palaida bala pasidarė. Todėl Andriaus Palionės siūlymas yra man priimtinas. Ką galit pasakyti visiems žmonėms, kurie nusteikia priešiškai prieš medžioklę? Mane dažnai labai klausia, ar negaila jums žvėrelį nušauti ir panašiai. O aš paklausiu tada, o tu valgai, sakykime, vieną, valgai tu veršiuko mėsą, jo valgau, o tu žinai, kaip jis pjaunamas tvartė, su dalgiu po kaklu ar panašiai. Tai yra žiauriau žudomi žvėris negu gyvuliai, negu kad medžiotojas nušauna. Medžioklė yra, kaip sakant, nuo pat žmogaus atsiradimo šioje žemėje amatas, tai jis buvo ir bus, ir turi būti, kitaip kasgi sureguliuos žvėrių populiacijas, gausą ir panašiai. Ar medžiotojai tik medžioja, ar užsiima dar kokią nors veiklą gamtoje? Nu, medžiotojai, kaip sakant, visą dalyką tai prižiūri savo medžioklės plotus, gyvąją fauną, viskas priklauso nuo medžiotojų. Šeria šėrimo labai kiekis šitas va, tų pašarų dabar ties yra dėl tų kiaulio marų iki 100 kg nustatyta. Nu, tačiau to laikosi daugmaž visi medžiotojai, bet va, kuo daugiau šeria, daugiau tie žvėrys laikosi ir tada jie pasiskaičiuoja, kiek per daug yra, dėl to ir tiek sumedžioja. Ar afrikinis kiaulių maras palietė mūsų rajoną šiemet? Nu, palietė, surasti buvo pavasaryje 2 šernai, va, tai pavasaryje, viskas, ir tuo baigėsi visi tie kiaulių marai, aš tai neįsivaizduoju, čia tekė medžioti, kai buvo tas tikrasis maras, čia 92 metais kažkur, tai iš tikrųjų čia jau krito, tai krito tie žvėrys, o čia dabar tai suranda vieną žvėrį kažkur tais, praeina pusė metų, kita randa kitur. Čia, nežinau, čia kažkokia muilo burbulas išpūstas mano manymo, o čia, kad aš tu neįsišnekėjus, kad nebūtų to, kad tikrai jisai būtų. Mano manymo pas mumi Prienų rajonų tikrai nėra to maro. Ar žiemą šernai bus medžiojama įprastai? Nu, nežinau tikslių mūsų valdžios nurodymų. Bet man atrodo, kad čia ryšim su to kiaulių maru bus uždraustos pačios maloniausios, pačios smagiausios, tai variminės medžioklės, medžioklės su varovais. Tai jeigu jas uždrauks, nu, kaip sakant, labai toks nemalonus dalykas įvyks ir mes va suprantat, nu, kažkaip tais vienu žodžiu bus labai liūdna. Nes visas medžioklės varuminys susirenka praktiškai visas būrelis ir visą dieną praleidi miške. Tai yra ir sportas, ir gamtoj va, pasisėdėjimas. O palaukiminė medžioklė yra specifinė. Tai, kaip sakant, yra ir daugiau vargų, nes reikia sėdėti ir naktim, ir pašalti, jeigu žiemą. Ir, kaip sakant, jau netoks jau malonumas gaunasi. Stovinčių šernų šaudymų varžybose pirmąją vietą iškovojo Vytas Šerpenskas, antrąją Vytas Stapčinskas, trečiąją Arūnas Malinauskas. Bėgančių šernų šaudymų varžybose pirmąją vietą iškovojo Vytautas Gerbutavičius, antrąją Tadas Šepkus, trečiąją Mantas Bublys. Skrendančio taikinių lėkštės šaudymų rungtyje pirmąją vietą iškovojo Alvydas Streuša, antrąją Lietuvos Respublikos Seimo narys Andrius Palionis, trečiąją Mantas Bublys. Beje, pirmą kartą varžybose dalyvavo ir 8 moterys. Bendroje įskaitoje pirmąją vietą iškovojo Dovilė Paulauskinį, antrąją Kristina Beleškaitį, trečiąją Lina Damukaitinį.
Pereinamąją taurę už geriausią pasirodymą šventėje ir varžybose iškovojo Birštono būrelių medžiotojai.